Futbolo lažybos. Olibet. Gerą šeštadienio rytą, 15 min žiūrovai, kaip ir kiekvieną savaitgalį su jumis kartu laida Vieni vartai, kartu su Tautvydu Vencevičiumi. Ir Ervinu Kukausku pakalbėsime daug įdomybių apie futbolą, pradėsime nuo Lietuvos futbolo rinktinės, kuri pradeda naują etapą, baigėsi kažkas seno, prasideda kažkas naujo, visą laiką daug vilčių, daug tikėjimo ir manau, kad tikimės taip, kad Lietuvos rinktinė nenuvils, na ir aišku, kalbėsime apie čempionų lygos, Europos lygos burtus ir daug įdomybių. Bet čia vėliau, dabar svarbiausias tikslas svarbiausia atgaivinti rinktinę turbūt. Taip? Lietuvos rinktinė kitą penktadienį, jau mažiau negu po savaitės, pradeda Europos čempionato atrankos ciklą. Na ir džiugina vienas faktas, kad žiūrint dabar, va, tai UEFA oficialioji svetainiai į B grupės lentelę, Lietuva pirmoje vietoje. Na aišku, visur dar žyba nuliai, bet pagal abiecėlę esame pirmoje vietoje. Na, iš tikrųjų, būtų naivu tikėtis, kad būsime ir po atrankos ciklo toje pozicijoje. Tikinga grupė, jeigu L raidė yra aukščiausioje abėcėlėje. Po to seka anglų kalba Liuksemburgas, Portugalija, Serbija, Ukraina. Visos komandos reikiuojasi žemiau Lietuvos. Na, dėkingas startas, sakyčiau. Norėtųsi, kad bent viena reikiuotųsi žemiau ir po atrankos ciklo. Aš sakyčiau, kad dėkingas startas iš dalies dėkingas, nes galima jau įsipūsti optimizmo, kaip ir sakiau, nes na, žaidžiam su Liuksemburgu, kuris yra iš varžovų, aišku, kotiruojamas žemiausiai ir tikrai veikiama komanda, nors ir negalime sakyti, kad tai jau kažkoks futbolo nykštukas, koks jisai būdavo galbūt prieš 15 ar 20 metų. Iš kitos pusės kartais galbūt, žinant, kad naujasis treneris turėjo nedaug laiko, kartais galbūt geriau žaisti ir tarkim su ta pačia Portugalija, prieš kurią na, šansų turbūt laimėti ir iškovoti taškus yra gerokai mažiau arba jų labai mažai. Ir čia, sakykime taip, po truputį, kaip angliškai sakoma, step by step, žingsnis po žingsnio, dėlioti tą komandą ir matyti galbūt treneriui, na, kur ta komanda gali žengti ateityje. Dabar na, tai toksai pirmas toks egzaminas, pirmas blynas. Tas tvarkaraštis ir dėkingas, ir tuo pačiu nedėkingas, nes negali išbandyti komandos. Iš tikrųjų yra ir naujokų komandoje, naujas treneris, kuriam reikia susipažinti su žaidėjais. Štabas, aišku, dauguma futbolininkų pažįsta, yra nemažai jų ir treniravęs klubuose, bet vis dėlto išbandyti jėgas prieš oficialias rungtynes būtų labai gerai, bet tvarkaraštis yra toks, koks yra ir daugelis čia futbolo sirgalių gerbėjų ar šiaip palaikančių diskutavo, kodėl ne su Azerbaidžanu pirma žaidžiamos rungtynės, o pirma, kad išbandytų draugiškos rungtynės, tai neįmanoma padaryti, toks yra tvarkaraštis ir išnaudotas tas langas, kai kitos rungtynės žais ir oficialias, kai kurios draugiškas, tai su Azerbaidžanu, nu, dabar Liuksemburgas laukia ir jeigu tu sakai, kad taip, tai rankos varžovas ir prieš tą, kur galim kovoti, mes visi to tikimės, bet žiūrint į tokią sausą statistiką, tai iš tikrųjų Liuksemburgas tas, kuris anksčiau atrodydavo ta komanda, kuri tarp outsiderių, kuris visą laiką gale, bet per pastaruosius metus, pavyzdžiui, 2006 metais, pasižiūrėjau statistiką, užėmė FIFA reitingė 156 vietą. Tai, žinau, ir iš tikrųjų tada daužydavo. Taip. Dabar užima 87 ir būtent įspūdingas šuolis buvo 16-17 metų laikotarpiu, kai iš 130 vietos pakilo 83 netgi buvo pakilę. Ir tikrai Liuksemburgo rinktinės rezultatai nuteikia ne taip optimistiškai, kaip atrodytų anksčiau būtent svarstant tas rungtynes, kaip anksčiau vykdavo. Du kartus yra Lietuvos rinktinės susitikus ir 2009 laimėjo, bet dvi rungtynės buvo Liuksemburgė, tai yra sostinėje Liuksemburgo. Po Danilevičiaus įvarčio laimėjo 1-0, kitą kartą pralaimėjome 2013 metais 1-2. Aš sakyčiau, kad Liuksemburgo komanda yra tokia nelabai stabili, nes rezultatai tokie labai šokinėjantis. Jeigu pažiūrėtume į praėjusią atranką, tai buvo pralaimėjimas ir 8-0 švedams, bet po to tiems patiems švedams pralaimėta tik tai 0-1. Buvo ir lygiosios ir su prancūzais, ir su bulgarais, na, kurios komandos tikrai labai galingos, prancūzai pasaulio čempionai. Ir papildysiu, kad atrankoje aplenkta Baltarusija, kuri na, yra panašaus pajėgumo kaip ir mes. Ir vieną kartą nugalėjo Baltarusija, gal Baltarusija pastaruoju metu. Nežinau, kad ir klubus kokius turi. Ir Baltarusija buvo vieną kartą nugalėta, vieną kartą lygiosios, bet jau tautų lygoje jau Baltarusija pralenkė Liuksemburgą, užėmė pirmą vietą savo grupėje. Na ir aišku, Liuksemburgas triuškino ir savo kitus varžovus, tai ir Moldova, ar San Marina, bet tie varžovai sunku lyginti. Na, man atrodo, kad tie šansai tokie apylygus ir bus labai įdomi dvikova. Aš galbūt dar žiūrėčiau labiau, mes kalbam daug apie Liuksemburgą, bet žiūrėčiau į savo kiemą, į savo daržą, nes man atrodo, kad na, galbūt rezultatų kažkokių tikėtis, kai yra grupėje Portugalija, Serbija, Ukraina, tikrai labai galingos komandos. Nesinori kažką kalbėti, kad kaip ir treneris Urbanas pasakė, nesinori nusistatyti kažkiek tų taškų, kiek mes tikrai jų iškovosime. Man norisi kalbėti labiau apie patį žaidimą, apie kaip bus žiūrima į ateitį, kokia bus vizija komandos ir jeigu tarkim, kad ir mes šioje grupėje liksim pas
paskutiniai, bet bus žaidimas, bus kova ta vadinama prieš kiekvieną varžovą, galų galę matysis kažkokios tai žaidimo užuomazgos. Aš jau būsiu patenkintas, nes na, man norisi matyti tą tokią viziją į priekį, suprantant, kad galbūt šiuo metu mes neturime lygiaverčių žaidėjų prieš žaisti su Portugalija ar su Serbija, bet galbūt na, po 3, po 4 metų, po 1 ar 2 ciklų, galbūt mes tada kažką galėsime nuveikti prieš tokias komandas. Pas mus irgi. Kantrybės nėra. Kantrybės nėra, iš tikrųjų norim rezultatų ir prisiminkime praeitą atrankos ciklą, tai pasaulio čempionato atranką ir kai Jankauskas stojo prie rinktinės vairo, lygiosios, daug žadančios lygiosios su Slovenija namuose, kai buvo 2-0 pirmaujama ir 2-2 paskutinę sekundę praleidžiama, lygiosios Škotijoje pirmą kartą taškai įsivežti iš Škotijos ir atrodė, kad viskas ir neblogai ir žaidimas buvo ir visai kitoks. Aš tiek įvertinčiau, kad ten netgi buvo prarasti taškai. Laimėti tas dvejas rungtynes ir tada būtų 6 taškai ir iš vis būtume užsiauginę tokius sparnus. Anglis lygiai, bet būtų, jeigu būtų, to negalima skaityti. Ir dabar vėlgi, manau, Urbanas kitokios stilius yra kaip treneris, tiek ir kaip futbolininkas buvo. Urbanas linkęs į rezultatą. Daugiau dėmesio bus skiriama ne žaidimui būtent, o rezultatui. Nes dabar Lietuvos rungtynės treneriai ateina, kad išsilaikyt, nes nu, rezultato ar taip nėra. Taip. Turim tai ką turim, tokius futbolininkus, kuriuos turim, auga kažkas perspektyvaus, pasižiūrint ir į U21 rinktinės narių sąrašą, daug užsienio klubų, garsių užsienio klubų yra ir Monako, ir Sampdoria, ir kiti, bet nesulaukiam to papildymo, kuris turėtų būti. Na ir dabar kalbant apie naujokus, na taip, sulaukiam Markusas Palionis, kuris po ilgos pertraukos grįžta į Lietuvos rinktinės bent jau stovyklą. Čia pozityvu, kad treneris ištesėjo pažadą, sakė, kad bus kviečiamas Palionis, visi žurnalistai atsiminė turbūt Tautvydai, kad jokavo, sakė, jog na, Palionis pats yra atsisakęs rinktinėje, bet reiškia, na, kad treneris rado prie įmą, prie žaidėjo. Kartą pasakė, kad mano laikas rinktinėje jau pasibaigęs, bet matome tas Markusas Palionis ir Saulius Mikoliūnas sugražintas į rinktinę, kuris taip. Irgi buvo kaip ir sustabdęs. Ir Andriškevičius pats grįžta. Visi 30 virš 30 metų, na, matome to perspektyvaus jaunimo. Andriškevičius dar nėra 30. Dar nėra, bet Andriškevičius tikrai ne tas žaidėjas, kuris dabar galėtų sustiprinti rinktinę, nes pusę metų yra realiai be rungtynių ir tik pradėjęs treniruoti su Marijampolės Sūduva. Bet tai vėlgi, yra, tų naujokų yra. Bet ar mes turim naujokų, kurie gali sustiprinti komandą? Na, tai yra ir jaunimas, yra Marazas Golubickas, kurie žaidėjai, na, dabar tikrai vienas iš jų A lygoje, Sūduvoje, žaidžia puikiai ir sezoną pradėjo labai gerai. Marazas praėjusį sezoną buvo, na, sakyčiau, vienas apskritai A lygos atradimų, išvyko į Lenkiją, ten taip pat gauna savo minučių jau, na, tikrai, na, galbūt klubas nėra pats stipriausias Lenkijoje, bet visgi lyga yra labai stipri. Lenkija apie Marazą atsiliepimų žiniasklaidoje labai gerai, tikrai mato daug perspektyvų jame. Golubickas tavo irgi minėtas, taip. Lietuvoje puikiai ir sugrįžo. Alytuje žaidė, tik tai praėjusį sezoną taip žaidė Alytaus Dainavoje, teko nemažai stebėti, tikrai labai įdomus ir toks na, nestandartinius sprendimus kartais priimantis žaidėjas, Anglijoje nemažai praleidęs laiko jaunimo komandose, tai tikrai bus įdomu, bet ar jie sustiprins dabar jau rinktinę? Manau, kad ne. Ne, bet tai yra žmonės, kuriems reikia pamatyti rinktinės gyvenimą, reikia pasitreniruoti su to pačiu Fedoru Černichu, su Novikovu, su kitais aukšto lygio futbolininkais ir aš manau per tą savaitę, per pusantros rinktinėje jie tikrai paauks kaip žaidėjai ir jeigu žiūrint į ateitį, tai yra gerai. Aš manau, kad tikrai naudingiau yra kviesti, jeigu tu turi 22 žaidėjų bazę, tai geriau kviesti 3-4 jaunus žaidėjus, kurie galbūt nefigūruos pas tave planuose rungtynėse, bet kurie auks į priekį žiūrint, negu kad tu pakviesi tuos irgi veteranus, na, bet irgi jų neišleisi reikšti. Čia ginčiausi, nes dabar, pavyzdžiui, paimkim ir tas Marasas ir Golubickas, taip yra, bet nedideli. Šansai žaisti pagrindinėje sudėtyje, taip yra taip. Šansai žaisti po keitimo. Bet, pavyzdžiui, 21 rinktinėje jie tikrai, galbūt tikrai, bet daug daugiau galimybių, kad jie žaistų pagrindinėje sudėtyje ir įgytų daugiau patirties. Aišku, dabar 21 tik tai draugiškos rungtynės laukia. Taip, tai tikrai čia bus, aš manau, bus išbandymas tikrai ir bus gerai ir nacionaliniai. Tai vat, norisi, kad jau tas jaunimas ateitų sustiprintų komandą, nes per pastaruosius trejus ko gero metus, na kas, Ovidijus Virbickas įsilijo sėkmingai į rinktinę žaidimą, bet matom dabar jo nėra trenerio planuose, kaip pasakė Urbanas, jis mato kitokį žaidimą. Na, matysim, Ovidijus Virbickas tikrai ir praėjusią sezoną buvo išrinktas geriausio lygoje rungtyniaujančių futbolininkų. Tai, kad jo nėra šioje sudėtyje, šioje rinktinėje, man yra šiaip keista. Aš tikrai norėčiau jį matyti ir manau, kad daugelis futbolo gerbėjų pasiges Verbicko, bet vėl, treneris dabar pradeda savo matymą, savo viziją, jeigu ta vizija pasiteisins valio, jeigu ne, tada jau galima bus badyti pirštu į ten ar ten ar ten. Na taip, iš tikrųjų rizikingas sprendimas neimti geriausių futbolininkų, kurie jau parodė savo pajėgumą ir rinktinėje, bet manau, kad treneris mato savo viziją. Ir, na taip, matom, kad tiek Panevėžio Kranas, tiek Trakai, tuos klubus, kuris treniravo Žalgirį, pernai Žalgiris, tai Valdas Urbanas siekia rezultato, ką jau ir minėjom prieš tai kalbėdami. Aš manau, kad bus daugiau gynybinio futbolo.
daugiau būtent tokio. Tas nėra blogai, nu, kai galbūt net spyrimo į priekį, galbūt šiek tiek grįšime atgal, ką Jankauskas bandė išgyvendinti, kad jis žaist nuo būdos aikštelės, bet žaidžiant su tokiom komandom kaip Portugalija, Serbija, Ukraina, tai man atrodo, kad neaišku, kuris sistema pasiteisins, bet gali būt, kad daugiau šansų galim pasiekti tą. Aš sakyčiau, treneris turi atrasti tiesiog, kur jisai mato, kur jo žaidėjai yra stipriausi. Jeigu jisai mato, kad su tai žaidėjais negali kontroliuoti kamuolio, negali žaisti na, barceloniško ar ajaksiško ar kažko panašaus ar Manchester City futbolo, tai faktas, kad tu ir geriau nežaisti tokio futbolo, nes na, jeigu tavo žaidėjai negali išpildyti to, ko tu nori, akivaizdu, kad tiesiog tada bus per didelė praraja tarp norų ir galimybių ir na, tokia komanda yra pasmerkta. Nežiniai, pražūčiai ir viskam kitam. Vienas iš buvusių auklėtinių klube Valdo Urbono pasakė, kad savo treneris niekada nereikalaudavo iš mūsų to, ko mes negalime įvykdyti. Na ir iš tikrųjų, žvelgiant šiek tiek atgal Lietuvos rinktinę, kai po jau minėtų lygiųjų su slovėnais, su škotais pergalės prieš Maltą ir buvo kitos rungtynės išvykoje su Slovakija ir vienas iš jų gynėjo Djurica prie Edgaro Jankausko, su kurio kartu buvo Maskvos Lokomotyvo klube. Ir sako, mes mažiau treniravomės, negu žiūrėjom jūsų rungtynės. Sako, mes sako, nu, užsiknisom, taip liaudiškai tariant, sako, žiūrėti jūsų rungtynės. Ir ką darė Slovakai, tai išjungė mūsų lyderius. Prie Arvido Novikovo būdavo 2 ar 3 futbolininkai, prie Fiodoro Černycho būdavo bent 2 gynėjai. Ir jiems belikdavo ką tik, kad atloštat gal kamuolį, o po to jau ten kaip dievas duos. Na. Tai iš tikrųjų tą išpildyti. Na ir Liuksemburgas vėlgi, mūsų tos kūrybos tikrai gali pritrūkti, nes dar tokie įdomus faktai apie Liuksemburgą parinkau, tai mūsų A lygoje vos surinkom 8 komandas. Jau buvo net minčių, ar 6 ar 7 bus. Liuksemburgas, kurio gyventojų ten nei daug, nei mažai, tai šiek tiek daugiau negu Vilniuje 600 tūkstančių gyventojų, 14 komandų aukščiausio lygio žaidžiančių. Ir dar turi Belgijoje žaidžiančių ekipų. Ir turi Belgijoje žaidžiančių ekipų. Ir Dudelanžas pirmą kartą Liuksemburgo klubų istorijoje pateko į UEFA Europos lygos grupę, žaidė su Milanu, Real Betis, Olympiakos, įgavo patirties, aišku, iš Dudelanžo pakviesti tik 3 futbolininkai į rinktinę, bet ta patirtis jinai nenueina veltui. Ir dar vienas įdomus faktas, kad Liuksemburgas tas visas kilimas prasidėjo, kai treneris pradėjo treniruoti nuo 2010 metų ir jokių pakeitimų nuo to nebuvo. Luc Holtz prieš tai treniravo vieną iš Liuksemburgo klubų ir 21 rinktinę. Toliau Liuksemburgo nacionalinė komanda ir matom, koks kilimas, o mes metomės, atrodo, va šitą prakeikiam, trenerį pakeičiam kitu, tą vėl prakeikiam. Reikėtų palinkėti, ir čia, kad ir mūsų treneris kažkada išdirbtų beveik 10 metų. Da, iš tikrųjų, po Jose Koseiro, antro visus trenerius tik keikdavom, kažko pradžioje tikiesi, po to vėl keiki, tai tikrai palinkėsim sirgaliams, kad Kantrybės ir kad tas ciklas prasidėtų be keiksmų ir baigtųsi be keiksmų ir sėkmės Lietuvos rinktiniai. Na ir kad jums būtų dar smagiau stebėti penktadienį vykstančias rungtynes tarp Lietuvos ir Liuksemburgo rinktinių, spėkite jų rezultatą ir laimėkite futbolo kamuolį. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir ką, dar viena griausminga, sakyčiau, savaitė čempionų lygoje, pragužėjo daug puikių rungtynių ir, aišku, svarbiausias akcentas vakar ištraukti čempionų lygos burtai, na, kurie suvedė likusias 8 komandas į 4 poras. Žinai, ko aš bijau? Ko bijai? Bijau, kad ketvirtfinaliai gali būti netokiai intriguojantys ir sensacingai kaip 8-finaliai. Bijau, dažniausiai aš manau, kad 8-finaliai būna tokie prastesni, o vėliau tai atrodo, tik tai tas vynas tik brandinasi, bet na, pamatysim, kas bus. Ajaksas Juve. Ta pati Ajaxą visi nurašinėjo prieš Realą. Dabar turbūt visi nurašinės prieš Juve, bet na, visų pirma, aišku, reiktų pakalbėti, kaip Juve pakliuvo čia, nes šį savaitę buvo na, Cristiano Ronaldo, turbūt vėl reikėtų sakyti, savaitę parodė, kad kas yra tikrasis čempionų lygos karalius, aš sakyčiau, Cristiano Ronaldo. Nors prieš šias rungtynės buvo daug kalbama, kad vieną įvartį tik tai įmušė Cristiano šiame sezone. Ir, o dabar įmušė 3 daugiau negu per visą sezoną. Taip, ir dar buvo kalbama, kad na, jau čia viskas pasikeitė, Atletico favoritas, bet pamatėme, kad na, ant popieriaus tas futbolas visgi yra nežaidžiamas ir visgi ta komanda dažniausiai, kuri laiko rezultatą, dažniausiai čempionų lygoje nukenčia smarkiai ir na, aš džiaugiuosi šią taisyklę. Daug kas prisimena, kad Ronaldo buvo įmušęs tik vieną įvartį, tai aš prisiminkim ir kitokias kalbas. Mes visą laik mėgstam keikti, spjaudyti kažką, kažkas nepasisekė, iš karto apkalbam, tyčiojamės ir na, tokia šiuolaikinė visuomenė socialiniuose tinkluose, kad esi tyčio, tai tada daug laikų surinksi. Ja. Bet prisiminkim prie sezono, kai Turino Juventusas pasikvietė Ronaldo ir kai jis praėjo medicininę peržiūrą Turine. Ką pasakė klubas? Pasakė, kad jaunesnis keliais metais. Sakė, 34 tuoj bus, bet
kūnas pats, kaip 24 metų jaunuolio. Tai iš tikrųjų matosi, kad jisai žmogus prisižiūri visame kame, vieni gali mėgti, keikti, bet taip žmogus mylėti futbolą ir atsiduoti tam futbolui, tai gali tik tai vienetai. Ir matom rezultatą. Ką jis padarė? Vėlgi, parodė, ką Realas nesugeba be jo padaryti. Tai būdavo atkrintamųjų varžybų komanda, kuri Ispanijoje labai sunkiai laimi ir retai laimi čempionatą, o čempionų lygą 3 kartus iš eilės ir 4 kartus prie 5 pastaruosius metus laimėjo. Tai dabar jisai daro tą Juventus. Na taip, aš sakyčiau, kad tokios rungtynės apskritai atkrintamosis yra didelių žaidėjų rungtynės. Ir čia pamatai, kuris žaidėjas iš tikrųjų yra tame lygyje, apie kurį yra kalbama. Ir kai kuriems žaidėjams pasiseka pademonstruoti tą lygį, kai kuriems ne, kai kurie, kaip ir vėliau pakalbėsime apie tą patį ir Lionelį Messi, tai tie žaidėjai, kurie yra tikrai dideli, jie dar dadeda kažkiek, tai prideda tose rungtynėse ir dar iš savęs atrodo išspaudžia maksimumą, manai, ir matosi, kad kai to komanda turi tokį vedlį iš karto lengviau visai ekipą 1-0, man labai patiko vaizdai iš to tunelio vadinamo 1-0 po pirmo kėlinio ir na, matosi tokie Juventus žaidėjai, kai kurie pasimetę, galvoja, kaip čia kas bus antrajame kėlinėje ir prieina Cristiano Ronaldo prie kiekvieno. Jisai juos motyvuoja, jisai juos užveda ir na, toks ir turi būti lyderis, kuris jau na, tą kelią nuėjęs iki pat galo 5 kartus laimės 5 čempionų lygą. Jau nekalbant apie tai, kaip jis užvedas ir galiu su Ale Simeone vaizdais. Tai iš tikrųjų, na, ir, o tai labai daug reiškia. Tokios rungtynėse, kai emocijos yra na, nemaža sudedamoji dalis būtent to futbolo, tai tikrai ir pažiūrėkim 34 metų jaunuolis, kaip jisai šoka, na, su Airine Palšyte, man atrodo, galėtų dar persimus čia. Juan Frana kartu į vartus atrodo įnešė. Ir užsiima tokias pozicijas, dviese atrodo šalia stovi, na, ir iš tikrųjų, na, puikios rungtynės, puikus individualus pasirodymas, na, sublizgėjo tikrai ir priminė visiems, kad, na, sulyginkim dabar Modričių su Ronaldo, man atrodo, kitaip pagalvotumėm apie tuos rinkimus, kurie buvo prieš tai. Rinkimai yra labai subjektyvus ir jie labai greitai keičiasi. Ir, na, kalbant apie porą, tai vėl, aišku, Juventusas favoritas, bet aš, kalbant apie šią porą, na, negaliu nieko pasakyti, nes Realas irgi buvo didelis favoritas prieš Ajax ir kas iš to. Ir Ajaxas, kas abies rungtynės su Realu labai žaidė. Labai gerai žaidė, iš tikrųjų. Ir pirmose rungtynėse labai gerai grupėje žaidė. Taip, net nenusipelnė to pralaimėjimo pirmose. Rungtynėse, o apie antras tai nėra ką kalbėti, visi matė arba bent jau girdėjo. Tai tikrai įdomi pora, aišku, favoritas aiškus, bet galbūt Ajaxui ir bus sunkiau, nes jau dabar nieks nežiūrės pro pirštus į tą Ajaxą. Na, dabar jau reikės, kaip sakyti, tikrai parodyti, kad tie olandų jauni vyrukai, na, ne tik, kad jauni, talentingi, moka gražiai žaisti, bet turbūt, kad jau reikės ir pakentėti, nes, na, itališkas futbolas yra sunkiau ištraiškomas negu ispaniškas ir ypač žinant, koks yra šiemet Realo sezonas. Jeigu žvelgtume turbūt toliau Liverpoolis Porto, na, Liverpoolis Bayernas sutraiškė, sakyčiau, kad Bayernas man kažko primena šį sezoną tą patį Realą, netrodo galingai. Kažko panašu, ir, kažkas panašu. Ir kažko man dar primena, pasakysiu, Manchester United senesnių laikų, kai atrodo, kad komanda neturi vizijos, atrodo, kad na, žaidėjai kaip ir neblogi surinkti, bet žaidėjai tokie, kurios turbūt surinko dar, jeigu mes pažiūrėtume į sudėtį labiau Guardiola, kuri žaidė tą tokį kombinacinį laikantį kamuolį futbolą, o Kovačas yra visgi daugiau gynybinis treneris ir man atrodo, kad na, nelabai tinka žaidėjai prie trenerių. Man atrodo, šioje jau šitoje komandoje statyk ar Kovačą, ar Kovačičių, ar dar ką nors, ar abudu Kovačus padaryk vyriausiais, nes brolis asistentas. Na, buvo grūdų žiūrėti į saugų liniją, tai iš tikrųjų Hamsas Rodrygėsas toks vaizdas, kad jis vis dar gyvena tą nostalgiją Madrido Realų ir vis dar kažką jaučia nuoskaudą dėl gal to, kad ten nostalgija pasaulio čempionatų prieš 4 metus Brazilijoje. Galbūt Javi Martinesas, na, jau matom visiškai netos kondicijos, aplink savo ašį apsisuka per 2 sekundes, na, tikrai, na, ir kamuolis iš jo perėminio. Na, tikrai, vidurio saugų linija buvo iš vis beveido ir pasakė tas pas Lewandowskis, na, sako, mes mažai atakavom, kodėl mes mažai atakavom. Du smūgiai į vartų plotą per 180 minučių. Na ir mušė įvarčius, ne Bayernas, o Liverpoolis visus įvarčius taip, mušė. Ir tas pas Lewandowskis buvo, nu, toks buvo tarpas tarp Lewandowskio, kad nu, ką jam daryt, jis gauna kamulį tarp 3-4 gynėjų. Ir keli momentai taip įstrigo, netgi tas pats Neueris, na, jau ten apie pirmą įvartį nekalbėsim, jau visko prikalbėta. Tai manau, kad jisai sekantis tarp tų 3 Boatengo, Hummelso ir Müllerio, kur Vokietijos rinktinės treneris Liovas atsisakys ir jo paslaugų. Na, dabar aš tai, įsivaizduoju, kaip pasirinkti, tarkim, Neuerį prieš Ter Stegeną. Muša kamulį bet kur, link Lewandowskio kažkur, o tarp Lewandowskio ir tų saugų, na, nežinau, 20-25 metrai tarpas, tai Lewandowskis, kad ir sustabdys kamulį tarp 3 gynėjo, ką jam daryti?
Na, tikrai baisus žaidimas buvo. Aš tiesiog paklausiu, ar tau atrodo, kad Liverpoolis žaidė labai gerai? Ne, ne, tikrai ne. Tikrai ne, Liverpoolis netgi duobėje dabar tiek Anglijos čempionate, tiek čempionų lygoje ir 0-0 namuose, na, atrodė tikrai neįspūdinga žaidimą, švelniai tariant. Bet ką Barna žaidė namuose, na, tai jau sunku ką nors ir apibūdinti tikrai. Pasakykim tiesiog, kad Liverpoolis tai yra komanda, kuri pavėlavo atsinaujinti ir pavėlavo gerokai, nes maždaug tokiu metu realiai jau Bayernas būdavo arba užsitikrinęs Bundeslygos čempiono titulą, arba jau būdavo arti to, dabar matom lygiai taškų turi su Dortmundu. Na taip, bet šioje poroje, aišku, kalbant grįžtant prie poros, Liverpoolis Porto, na čia akivaizdu turbūt, kad Liverpoolis turėtų iškovoti kelialapį į pusfinalį, antros metus. Gero lengviausiai nuspėjama pora. Na turbūt, ir aš net nenorėčiau čia labai daug ir apsistoti tiesie. Tottenham'as Manchester City, sekanti pora, angliška pora, na keturi sunku, klubai. Sunku buvo tikėtis, tai kad neišpultų angliška gerai, kad bent ne dvi angliškos poras, nes na, nebūtų taip įdomu, bet ir čia net nežinau, ką kalbėti, Manchester City 7-0 sudaužė Šalkę, ten buvo akivaizdu, kad 14 Vokietijos komanda, kuri yra per 4 taškus nuo iškritimo 14 zonos, vietose čempionė. Na, žiūri labiau iš šios metus, nei praeit, ir sakyčiau, kad na, Manchester City akivaizdžiai yra viena geriausia Europos komandų šiuo metu, ir Šalkė tiesiog negalėjo pasipriešinti, čia net nėra apie ką kalbėti. Bet Manchester City niekada čempionų lygo nieko nepasiekė, nors jie žada, subūrė komandą išleisti milijardai, ne milijonai, o milijardai išleisti kartu sudėjus per kiek sezonų ir jau dėl tų visų pažeidimų finansinių UEFA grasina, kad neleis registruoti iki 2020 metų vasaros žaidėjų. Dabar turi daug žaidėjų, gali neregistruoti. Ne, dabar man atrodo... Sičiui toks atėjo laikotarpis arba dabar, arba niekada. Turbūt, nes, na, man atrodo, tiem šeicham irgi kantrybė baigsis, geriau investuosi į žirgus tada kažkur Arabijos pusėsalį, į lenktynes kurtų, bet ne į futbolą, jeigu tiek metų investuojama milijardai ir nieko nepasiekima Europoje. Kas būtent šitiem investuotojom, ne būtent anglam, bet toks pas Romanas Abramovičius, kai atėjo Chelsea, jam buvo svarbiau laimėti čempionų lygą, o ne premier lygą. A taip ir dabar jau kalbu yra, kad Pepas Guardiola lyg ir yra sutaręs jau su Juventusu, nes Pepas Guardiola mes žinom, kad ilgai vienoje vietoje neužsisėdi, nepatinka jam tas stovintis vanduo, tai gali būti, kad paskutinis sezonas bus Guardiolos čia ir aišku, turbūt, kad vėl, jeigu laimėsi čempionų lygą, laimėsi Angliją, galbūt dar ir pasiliksi, nors irgi gali būti, kad ir pasiliksi išeiti. O jei laimėsi Juventuso čempionų lygą, man atrodo, kad nereiks Juventus įkeisti. Gali būti ir taip, tai čia visokių scenarijų yra, bet šioje poroje, na, sakyčiau, favoritas, aišku, City, bet kai žaidžia dvi Anglijos komandos, tas to favorito statusas yra šiek tiek mažesnis, nes visgi labiau vieni kitus pažįsta, labiau pratę prie vieni kitų futbolo, sakyčiau, ir Tottenham'as pastaruoju metu nedemonstruoja geros sportinės formos, bet pastaruoju metu gyja žaidėjai, kas yra svarbu. Pastaruoju rungtynių tarpusavio rezultatai rodo, kad Manchester City į vieną kasą, kaip futbolininkai sako, laimi prieš. Sutinku, bet pamatysim. Žvelgiant toliau, Barsa MU, Barsa irgi lengvai susitvarkė su Lionu, Nabilio Fekiro, sakyčiau, frazė man labiausiai patiko, Liono kapitono, kad sakė, jeigu mes jį nemuša, jisai asistuoja, jeigu nesistuoja, jisai stato komandą žaidimą, neįmanoma jo sulaikyti ir pasakė Fekiras, kad na, tikrai mes žaidėm neblogai ir Lionas, aš sakyčiau, tikrai toje poroje sužaidė pakankamai pagal galybės, jeigu nesuareso ten tie... Taip, visokių reikalų ten buvo, bet galų galia ir intriga buvo dar gražinė, 2-1 rezultatas buvo, dar progelių buvo. Na, sakyčiau, kad Lionas sužaidė pagal savo galimybės, tiesiog irgi šiuo metu Barsa akivaizdžiai, ypač dar su Lioneliu Mesiu, galvo aukštesnė ir sakyčiau, kad galvo aukštesnė ir už Manchester United, nors jie jau buvo nurašinėjami ir prieš Lazaretas mažėja, toks koks buvo prieš PSG, kai ten dar vieną startinę sudėtį galėjo tos geras padaryti. Būtent prieš tas rungtynes, kai buvo labai daug traumuotų žaidėjų, na, bet dabar Barsa yra Barsa ir man atrodo, nieks nežiūrės pro pirštus į tą pačią Manchester United komandą, kaip ir į Ajaxą. Juventusas, tai iš tikrųjų dar kartą nustebinti ir net nustebinti, o pateikti sensaciją bus labai sunku. Ir dar čia... žinant, kokie vidurio gynėjai yra Manchester United selekcijoje ir kokius puolančius žaidėjus turi Barsa, tai kai pasižiūri į tą sudėtį ir pristatai juos vienas prieš vieną, na tai nelabai saldus gyvenimas, man atrodo, laukia. Na, lygiai taip pat lyginant Manchester United puolimas su Barcelonos gynyba, man atrodo, irgi aiškus pranašumas kino pusėje. Bet sakyčiau, Manchesteris jau pasiekė tai, ko norėjo, patekti tarp daugiau, aštuonių. Daugiau pasiekė, tikrai daugiau negu norėjo. Sutinku. Taigi Manchesteriui sėkmės, stabdant Barcelonos. Kaip ir kitoms komandoms, ir tikrai laukia įdomus futbolas. Futbolo lažybos. Olibet.
Daug naujienų čempionų lygoje, jas apšnikėjome, bet naujienų yra ir komandose, kurios iškrito čempionų lygoje. Čempionų lygos. Na, bet Realas buvo daugiau nei 1000 dienų Europos karaliumi, tai irgi reikia pripažinti, kad retas pasiekimas ir vienintelis. Buvo tokia pasaka 1000 ir viena naktis, bet taip, visos pasakos baigėsi. Ir į tą pasaką vėl sugrįžta Zizu, Zinedinas Zidanas, na, labai netikėta žinia. Bet aš sakyčiau, čia toks buvo visiškai politinis Florentino Perezo sprendimas. Madride didžiulis sujudimas, prasčiausias turbūt sezonas per nepamenu jau kiek metų. Į tokį sezoną daugelis Realo gerbėjų net nenori žiūrėti, nenori prisiminti. Ir na, akivaizdu, kad kažką Perezui reikėjo daryti, nes jau Madrido Santiago Bernabeu stadione jau buvo ir Perez out, ir fanai nepatenkinti. Perezui buvo jau damoklo kardas virš jo galvos, nes sezonų būna ir prastų, ir prastesnių, ir prasčiausių, bet kai viskas supūlė per vieną savaitę, kai prapylė viską, ką tik įmanoma, ir Copa del Rey, ir Barcelonai realiai pralaimėjimas nulėmė, kad ir Primera lygos nelaimės, na, dar aišku, visokių galimybių yra, bet ir Čempionų lyga prieš Ajaxą, kur sakė, vaikai žaidžia. Taip, ir ką tada geriausia daryti? Paimi visų didžiai gerbiamą žmogų, kuris susitarnavo Madride, tiesiog nežmonišką autoritetą ir pasiūlo jam beveik dvigubai daugiau, negu jis gaudavo prieš tai išeidamas. Iš Realo pasiūlo jam vasarą ištaškyti 300 milijonų, kurios jau beje pradėjo 50 jau šią savaitę tai sumokėta iš Porto klubų už Ederio Militao gynėjo 21 metų. Taip, labai geras, sakyčiau, sprendimas įsigyti šį žaidėją, bet turbūt apie jį parodys laikas, apie jį daugiau pakalbėsim, kaip pradėjo žaisti. O kalbant apie Zizu, na, sakyčiau, kad Zizu yra žmogus, kuris gali atgyvinti Madridą. Ir ypač, aš sakyčiau, tai yra geras sprendimas žiūrint į vasarą. Nes jeigu tu duodi treneriui daug pinigų, na, tu bet kuriam treneriui turbūt būtum davęs, kuris turėtų Realą daug pinigų. 300 milijonų, 50 jų išleista, dar 250 lieka, bet manau, kad bus nemažas ir valymas. Taip, tai valymo Beilas tikrai išvyks, čia jau akivaizdu. Dėl Beilo pakalbėsim atskirai, skaičiau jo agento interviu, gan įdomus interviu, ir jau matosi, kad tas agentas jau dirba savo darbą, kad Beilas išliktų. Atseit Beilas pareiškė, kad jisai galėtų žaisti realiai iki gyvenimo pabaigos, tai yra karjeros pabaigos. Gal ir galėtų, tai karjerą reiks vasarą užbaigti. Tarp jų nebuvo konfliktų, nors Ispanijos žiniasklaida skelbė kitaip. Sako, tik kartais nesutapdavo požiūris į futbolą. Ir jeigu Zidanas leistų Beilui žaisti savo futbolą ir nekeistų bent kelias rungtynes iš eilės, Beilas pakiltų į Ronaldo lygį. Ir iš tikrųjų, toks įdomus interviu buvo dar vienas aspektas. Sako, kodėl ispanų žurnalistai visą laiką kritiškai vertina Beilą, kad jis ne komandos žmogus, kad nedraugavo su bendru klubais, nebendravo su kamuoliu, sako, nedraugavo pastaruoju metu. Ispanų žiniasklaida daug kovojo su Beilu dėl to, kad jisai nebuvo su komandos draugais iki pirmos nakties. Na, agentas pats britas būtų, sako, kaip čia dabar taip gali būti, jeigu Britanijoje iki pirmos nakties balevotų, taip liaudiškai tariant, tai kas darytųsi. Na ir tokia įdomi situacija, tas agentas dabar bando išsaugoti Beilą realia, kas realiai nerealu. Nerealu, tikrai visiškai Zizu, manau, į pirmų taikinių išspirs Beilą, nes jau tai apkalbėjome, bet manau, kad žiūrint Krosas, į ateitį, Modričius. Taip, tie žaidėjai turbūt paliks komandą, bet žiūrint bet į ateitį, už nemažas sumas. Taip, bet aš labiausiai žiūriu į ateitį, kad jeigu atvyktų į Realą Jose Mourinho, tai ar jisai gali nusipirkti, ką nori? Žaidėjai nenori pa Jose Mourinho, jau matėm, kai kurie matė visko. United neperėjo kiek gynėjo vidurio. Taip, o žinant, kad Realo pagrindinis tikslas dabar yra įsigyti Kylianą Mapetas, jau yra akivaizdžiai pirmoje vietoje, ir žiūrint, kad šiuo metu yra treneris Zinedinas Zidanas, tai manau, kad labai realu, kad vasarą tas pirkinys įvyks ir naujai Galaktikos būtent Zidanas pradės statyti nuo Mbappé. Na, vėlgi, PSG iškrenta iš visur, laimi Prancūzijos čempionatą, Mbappé būti Paryžiuje, laukti kito ketvirtfinalio, kai vėl iškris. Na, jeigu nori ten būti, tai ok. Na, Zaras buvo ilgai peršamas į Realą ir, man atrodo, irgi galbūt priartėjo šiek tiek prie to klubo. Gali būti, priklauso nuo to, kiek žaidėjų bus atsisakyta, ir man atrodo, kad jau pradėjo formuot komandą Zinedinas Zidanas su Perezu, nes, na, iš tikrųjų nėra ko laukti, nes tas laikas greit prabėgs iki vasaros, ir kol dabar kitos komandos užimto savo reikalais Čempionų lygoje lemiamom kovom, tai dabar Realas gali savo ramiai žiūrėti į Ispanijos čempionatą. Galės pasišvesti, statyti naują komandą. Taip, ir laukia įdomi komplektacija šio klubo, nes pinigų ten nestinga. Komplektuojant komandas iškyla problemų ir kitiem klubam. Paris Saint-Germain'as, kuris jau minėjom, iškrito ir
Adrianas Rabiot, tai iš tikrųjų daug problemų su juo. Prieš pradžioje jis nepratėsė kontrakto, nesutiko jį nušalino nuo pirmos komandos. Dabar užfiksavo, kad jis iki pirmos nakties po Manchester United rungtynių naktiniam klube užtruko. Nušalino iš jūsų nuo treniruočių kovo 27 dienos. Ir jau kantrybės taurę dar neperpildė, nes perpildyti negali, nes vis tiek kontraktas yra. Palaikino Patriso Evra, prancūzo žaidusio Manchester United klube postą Facebook'e ar kitam socialiniam tinkle, kuris džiaugiasi Manchester United pergalę. Tai pasižiūrėjo, ko gero pratrūko ir sakė, na, jau šitas žaidėjas, tai jau kryžių dedant to žaidėjo, bet vis tiek kontrakto sąlygas reikia įvykdyti ir sulauks sezono pabaigos. Kontrakto sąlygas reikės įvykdyti abonementų, sakyčiau, sąlygas ir anglų klubams, kurie jau savo matuojasi galbūt ir čempionų lygos finalo tokius jau marškinėlius, nes jau jie kalba, kad 17 tūkstančių bilietų, kurie bus išdalinti kiekvienai komandai, tai reiškia 34 tūkstančiai bendrai dviems čempionų lygos finalininkams, kas yra pusė Metropolitano Madrido stadiono, bus išdalinta tiems finalo dalyviams, bet anglų klubai sako, kad mažai, nes jų abonementų turėtojų yra daugiau ir jie pagal sąlygas jie turi jiems suteikti bilietų, bet na, neperšakęs griovę, nesakyk, op, tai dar to finalo anglų klubai nepasiekė, bet visko nežinau. Gali būti, bet 50 prie 50 iš 8 klubų 4 anglų. Na, o anglam bilietų į finalus niekada neužtenka. Na, grįžtant į tą temą, tie klubai, kurie iškritė iš čempionų lygos, tai dar vienas netikėtai jiems iškritęs Madrido Atletikas. Iš tikrųjų užvirė tokią vidinį atmosferą graži, kad kabutėse, kad pradėjo pyktis su treneriais ir fizinio rinkimo trenerį apkaltino Atletiko futbolininkai, kad jisai per sunkias treniruotės davė prieš Turino Juventusą, ar jie nepatimpė kojų ir matėm, kad tas pats Griezmanas, kuris lyderis, visiškai jo nebuvo aikštėje, tik tai startinė sudėtis, kai vardino, tai tada ir matėsi, na ir net laikė Savičiaus vieno geriausių Europos gynėjų praėjusį sezoną laikyto juodkalniečio nervai, kuris šį sezoną retai patenka taip. Į pagrindinę sudėtį ir praneša ispanų žiniasklaida, kad metė Butsai tą fizinio pasirengimo trenerį, nes jis jį apkaltino, kad jis prastai dirba treniruotėse, tai Savičius metė Butsai ir pasakė, pasakyk man tai į akis, žiūrkė. Va taip, kai iškrinti iš čempionų lygos, kas gerai, kad ne arabų šalyse, nes na, ten žinome, ką reiškia mėtyti batus. Paulas Kalzas, sakyčiau, kad neužtruko trenerio postė, 31 dieną vadovavo jisai Oldhamo klubu ir pasitraukė iš šio klubo vyriausio trenerio posto ir pasakė, kad na, greičiausiai galbūt apskritai vyriausio trenerio postas nėra jam sutvertas, jisai negali treniruoti, bet matysim, kaip bus ateity, bet na, Paulas Kalzas televizijoje tikrai neblogai dirbdavo, tenais neblogų tokių, sakykime, įžvalgų po rungtynių pasakydavo prieš rungtynės, na, tai galbūt grįžti tą savo senį darbą. Galbūt, na, grįžtant prie dabartinių futbolininkų, tai statistikos dabar būna įvairios ir paskaičiavo statistai, kad Liverpoolio gynėjas Virgilis van Dijkas vienas iš trijų šį sezoną, pro kurį neprasiveržė nei vienas varžovas. Na, iš tikrųjų, bet aišku, skaičiavo tik tuos, kurie sužaidė daugiau negu 1000 minučių visose stipriausiose lygose. Ir tokių yra šį sezoną tik trys, tai minėtas Van Dijkas ir Milano gynėjas Alessio Romagnoli ir Sampdorijos gynėjas Omaras Scholi. Tai tie futbolininkai, kuriuos sunkiausia apeiti varžovams. Na, Liverpoolio gynėjai aš įvardinčiau turbūt dabar geriausių centro gynėjų pasaulyje, nes na, sunku surasti, kas šiuo metu demonstruoja geresnį formą. Man labai patiko čia Rio Ferdinando, taip pat labai gero buvusio gynėjo žodžiai, kad na, ateina kartais karjeroje tie momentai, kai futbolininkas pajaučia, kad tiesiog už jį nėra geresnių ir jis gali padaryti viską. Ir tada Gary Linekeris buvęs Anglijos rinktinės futbolininkas legenda paklausė Rio, sako, o tau buvo toks momentas, jis pasakė, o kokius 10 metų. Jo, bet tik jam taip atrodė. Futbolo lažybos. Olibet. Taigi po visų naujienų, čempionų lygos daugiausiai, aišku, mūsų studija apsilankė ir Olibet ekspertas Justas, kuris, na, manau, ir pateiks prognozes artėjantiems ketvirtfinaliams. Jo, tai vis tiek turbūt nelysim šį kartą į nacionalinius čempionatus, didžiausias įvykis čempionų lygos burtai. Aš skaitau, kad burtai gavosi gana neįdomus, nes padarė tokias ryškias keturias, su ryškiais favoritais keturias poras. Tačiau turėsime, jeigu nebus didelių staigmenų, turėsime labai įdomius turbūt pusfinalius. Na, Realas prieš Ajaxą irgi buvo ryškus favoritas. Ir be staigmenų turėjo būti. Taip, šiaip iš tikrųjų, kokia buvo tikimybė už Realą įveikti Ajaxą, tai dabar beveik lygiai tokia pati tikimybė yra ir kad Juventus įveiks Ajaxą, tai yra apie 75%. Ir tai Juventusas yra mažiausiai ryškus favoritas iš visų keturių, nes toliau, tarkim,
Liverpoolis prieš Porto yra 85%, kad Liverpoolis žengs į kitą etapą, už Manchester City prieš Tottenham yra 80% ir už Barcelona prieš Manchester United irgi 80%, tad sakau, tokia kaip ketvirtfinaliam gal net šiek tiek per daug akivaizdus yra favoritai. Aš dar ne visai nurašyčiau Tottenham, atsimenu praėjusių metų istoriją, irgi visi galvoja, kad na, Manchester City ryškus favoritas, bet Liverpool'is ganėtinai lengvai susitvarkė ir tarp tų pusavį su anglų paskutiniu metu silpnokai tas Tottenham'as atrodo, City'is paklausė, kad Schalke'is Na, aštuntfinaliai turėjom tokių staigmenų, net sensacijų, kad dabar ko gero sunku tikėtis tokių, nebent tie patys Manchester United ir Ajax'as išaus, bet. Aš kažkaip neprognozuočiau netikėtumą. Sunku būtų, kad du kartus, sako, pagrįs vieną kartą šauna du kartus. Tarkim, daug įdomesni burtai mažiau įdomioji Europos lygų, tai ten tarkim netgi, jeigu trumpai paminint, tai trijose porose apskritai nėra favoritų, yra 50-50, išskyrus žinoma vieną porą, tai Chelsea su Čekų ekipa, Slavia Pragos, tai ten yra akivaizdus favoritas 85%. Na ir Lietuvos rinktinė, bet rinktinė, aišku, dar. Taip, nauja pradžia, vėl pasijungiam optimizmą, tikėjimą, gana dėkingas varžovas. Šiaip nesam favoritai dvikovai su Liuksemburgu. Išvykoj žaidžiam, visi suvokiu. Vien dėl to. Nėra jie ryškus favoritai, apie 40% Liuksemburgu ir po 30 už lygiasias ir už Lietuvą. Nerezultatyvios rungtynės, labiau tikėtina du įvarčiai negu trys. Esam porą kartų žaidę prieš Liuksemburgą, vieną kartą pralaimėjo, vieną kartą laimėjo, bet čia jau buvo labai senai, tai turbūt neturi jau didelės reikšmės. Tai ten toks labiausiai tikėtinas rezultatas turbūt vienas-vienas, kas gal ir būtų neblogai tas taškas išvykoje. Na, Urbanas sakė, kad lyg ir neblogai. Blogai, bet noriu įsitikėtis, kad pradėsim skambiau visą laiką, tie ciklo pradžios mums dažniausiai nusiseka, tai palinkėsiu to rinktinį. Taip, palinkim Lietuvai sėkmės ir laukiam tos atrankos, kuri galbūt naujų dugnų jau nepramuša. Futbolo lažybos. Olibet. Na ir prieš finalinį laidos švilpuką, raudona kortelė, kurio... Per pridėtą teisėjo laiką. Per pridėtą teisėjo laiką. Šį kartą aš savo raudoną kortelę paskirsiu žmogui, kurį idiotą turbūt reikėtų visiškai pavadinti. Per Birmingemo derbį išbėgo į aikštę, trenkė Aston Villos kapitonui, Jackui Grealishui. Ir dabar jau pirmadienį paaiškės, kokios bausmės susilauks tas Polas Mitchellas yra vardu šis žmogus. Bet jau pareikšta, kad į futbolo stadionus greičiausiai jam bus neleista įžengti niekados. Kokia bausmė lauks, na, tokia tvirtesnė bausmė, baudžiamoji kažkokia, tai jau pamatysime turėtų pirmadienį. Būti už tokius veiksmus, tai tikrai baudžiamoji atsakomybė, metams vien pasėdėti, apsiraminti ir tada futbolą gali per televizorių žiūrėti. Nu, aš savo raudono kortelę duosiu Angelai Merkel. Ne, tiek nepataikė į kamuolį? Tiek suvaryti Vokietijos futbolą, kad mes pastoju kaltinam Kubilius kaltas dėl krizės, Butkevičius šiaip kaltas, visą laiką dėl Landsbergis dėl sugriautų kolūkių. Tai Angela Merkel už tai, kad sugriovė Vokietijos futbolo pernai metais čempionų titulą gynė pasaulio čempionate neišėjo iš grupės. Brexitas, o čia džereksitas. Šiais metais iš vis visi trys klubai iškrito, nepateko tarp aštuonių stipriausių ir taip iškrito beviltiškai, kad tiek Dortmundas tiek Šalkė žaidė? Žaidė. Nu, jie buvo išdėjai. Neminėsim bet... rezultato, galbūt režisierius Citruose kažkur uždėjo, tiek to nesigirim. Bairnas irgi atrodė baisiau negu baisu, tai iš tikrųjų, na, kur Bobos vadovauja, tai ten futbolo nėra. Kaip Lietuvoj, taip Vokietijoje. Tai va, net ir Jungtinėje karalystėje, kur Teresa May, tai dar gerai, kad daug užsieniečių žaidžia Anglijos klubuose, tai ten bent išėjo keturi klubai. Tai va, tokios rūsų raudonos kortelės, o šiandien atsisveikiname ir iki kitų susitikimų. Futbolo lažybos. Olibet.